It's time that we put out the fire. With every breath I breathe you out, we just can't take it any higher. It's only fair we let each other go without. Na, apleidžiu Jacko Sparrow miegojimo vietą. Jis buvo įsikūręs labai šalia savo praeitos miegojimo vietos, tai tiesiog apvažiavau šonu tą pakrantę, įlanką. Jo, tai dabar judam toliau link mano kelto. Iki kurio dar bus nemažai kalniukų, nemažai sukilimo, bet nieko. Jeigu įveikiau Sumatros, Javos kalnus, tai jau Tengara manęs nenugalės. Tikiuosi. Jo salelių tai žiauriai daug. Nu, neveltų skaičiuojama, kad Indonezijoje yra apie 14 tūkstančių salų. Aišku, ta sala gali būti 2 kvadratiniai metrai, bet tai vis tiek sala. O tokių pilna. Nes atrodo 14 tūkstančių, nu, nesuvokiamas skaičius, bet pasižiūri per žemėlapį salą ir aplinkui tokių miniatiūrinių salelių, tai tada supranti, kad, nu, turbūt realu. Na, dabar būtų šiaip gerai kažkur ir vandens gauti, nes jau baigėsi atsargos, tiek maisto, tiek vandens. Antenos. Nu, kažką susirasiu. Karšta dienelė. Šiandien nusprendžiu biškį be maikės palakstyti. Tegu apdega kūnas, likusi kūno dalis tiksliau. Radau čia tokią kabinukę. Gausiu vištos, biškį pasikrausiu elektronikos. Very good. Vakar skaičiau apie blakes. Ir kaip jas gydyti, tarpsime, ne jas gydyti, kaip gydyti įkandimus. Tai rašė, kad iki 6 savaičių gali gydyti. Ir čia šiaip, kaip pas mane yra, tai čia labai stipriai. Nes šiaip, kiek pasižiūrėjau pas kitus, tai toks atrodo kaip lik uodo įgelta. Ir net niešti žmonėm, tada pradeda kasytis ir tada gyjimas lėtėja. Mano atveju man tai neniešti, man tai skauda, tai gerai tas, kad nesinori kasyti. Bet manau, jis tai ilgai. Ten toks vienas daktaras taip ir sakė, kad kitiem čia labai asmeninis dalykas, vieniem labai net nereaguoja, net nėra jokio požymio, kad kažkas kando, o kitiem labai stipriai, tai mano atveju. Nu, čia gan stiprus reikalas. Atrodo, nežinau, kaip susibadęs meną bandantis sukurti ant savo kūno. Kai tai važiuoji, atsimini, pasižiūrti, net kraupiai atrodo. O tekantis prakaitas turbūt irgi nesukuria gerų sąlygų gyjimui. Paprašiau dar vienos vištos. Šiaip skaniai atnešė kulčių ryžio, sriubytės. Sakau, gal galima dar vieną kulčių. Gerai, sako. Pavalgysiu ir toliau. Judėsim.
gerai, kad čia sustaptelėjau. Very good vištiena. Dvi kulšelės geros, dvi sriubos, ryžių dėžė ir kas dar. Ir gėrimas. 3,20 €. Gera kaina, plus moteris šnekė angliškai, tai iš karto visai kitaip bendrauja, iš karto malonesnė. Dabar dar reikėtų pakapoti kilometrų. Gražus vaizdas. Bet sakau, net nesijaučia, kad čia aš važiavęs, kai važiuoju viena kryptim vienai patrodo, kita kryptim kitai patrodo. Bet maloniausia, kad mažai eismo. Va, tik vienas kitas motoroleris. Viena kita fūra pravažiuoja, šiaip tai visai tyliai. Tai mano ausis dėkoja šitai kelio atkarpai. Skau taip nebebus. Šiandien taip pat nusprendžiau ne tik be maikutės važiuoti, bet ir be laikroduko. Tai ta balta laikrodžio vieta jau po truputį raudonuoja. Eik apsilyginti. O dabar, kadangi mano visas kelias principe į vakarus. Principe į vakarus, tai jau antroji dienos pusėj saulė visą laiką švies tiesiai į mane, į veidą, į krūtinį, į rankas, tai jaučiu paskrusi gerai, iki kol grįšiu iki Džakartos. Būsiu toks rudas. Nors kartais atrodo jau degi, bet jau viskas. Rudumo lygis baigėsi. Nors šiaip mano gera oda dažniausiai į rudumą dega, nei į raudonumą. Tai pasiekiu gerų rezultatų. Gal konvo dar biškį taip Indonezija seks. Mini, tau karšta, nori kažkur pūkštelti, įsimaudyti ir nėra. Upių, sakykime, nėra, arba čia rasi tokią sutrinę kokią. O kad švarių upę rastų, nebent kažkur į kalnus varytų. Ežeriuką pasvajok. Labai atsitiktinai gal rastų. Tai jo, čia va tokie minusai. Keliaujant būtent dviračių. Motorolerių tai taip nebus, nes karščio nejusi visų pirma, lekiant ant 5 km per valandą, vėjukas pučia, nesvarbu, kad laukia 40, nelabai jaučiasi tas karštis. Žinoma, kai sustoja, tai uždegi, bet dviračių visai kitaip yra. Jau dviračių keliaujant būtų smagu, kad būtų vandens telkinių. Jaučiu, reikės dėtis maikę, jau gerai paskrudau. Nugaryti irgi jaučiasi. Aišku, mano kūnas jau gavęs tos saulės, bet va būtent laikrodžio vietą tai negavus niekad. Per visą kelionę tai jau biški ruduoja. Bet ir pečiai jaučiasi. Rankos, pusė rankos jaučiasi. Ta prasme, ten kur su maike būdavau, tai jau paskrudo. Sambal. You know sambal? No. How it looks like? Nothing bumbu. Nothing bumbu. So you don't have nasi goreng? Yes. You want So mi goreng? Mi goreng? Mi goreng? Mi goreng? Ada? Mi goreng. You want mi goreng? With egg. With two eggs. Yeah.
2x. 2x. Ok. Pavalgysim antrą patiekalą. Pavalgiau. Pasižiūrėjau maršrutą. Nu, tam naujam kelyje. Ta, parodysiu jums. Va šitą atkarpą. Nes aš atvažiavau taip, pat gal taip grįšiu. Tai čia, blembački, šito atkarpoje bus tokių šudinų atkarpų be asfaltuoto kelio. Bet kaip nors, tai čia šita atkarpa 115 km ir 1500 m sukilimo, tai bus ne easy. Ir paskui nuo čia iki kelto 130 km, tai irgi bus ne pats lengviausias kelias, bet visai gal egzotika tokia, daugiau džiunglių ir panašiai. Tai dabar tuoj pasieksiu savo miegojimo vietą buvusią. Nu ir dar reikės pavažiuoti iki kryžkelės. Šiandien jau turbūt be šansų. Va, mano buvusi nakvynės vieta. Čia nais prie to namuko, kur buvo pirmas pastatymas sulūžusios palapinės. Jo, va, namukas matosi. Nu, važiuojam toliau. Kažkaip nesinori dar su 9.5 užbaigti dienos. Gražus vakaras, dar biškį paminam. Va čia tas įsukimas. Kalniukas superiniai. Jo. Nu ir parduotuvėje išsiploviau galvą. Nes ten tas jų tualetas pusiau kaip ir dušas. Nes yra skylėto prasme, gali ir maudytis. Yra vandentiekį, nu tarsi nutekėjimas. Padaryta kanalizacija. Ok. Nes bliamiau galvo tokia buvo kosminė. Nu dar biškį pavažiuojam. Taigi, važiavau. Šitą juostą pravažiavau. Ir čia nais yra šitoj pusėj pakankamai žiausi upė. O čia dar yra vandens. Fū, kaip ir mašalų. Čia. Fū, važiavau. Fū, pravažiavau taip. Mes eisim pro čia. Taip. Op. Op. Čia važiavau. Čia kur atvažiavau motoroleris, ten važiavau. Hai. Aš irgi biškį panašiai. Biškį teko kojas pašlot, bet kaip plus 30 laipsnių, tai nesmė. Čia dar matosi mano pėdsakų. Gerai. Važiavau. Čia dar hebras atvažiuoja. Praleisim. Ir pasukau į kairę. Ir čia didžiulis laukas. Tadam. Graži žolė. Be kalniukų. Nieko. Iškart kažkaip vaikas. Jau toks ne vaikas, jau paauglys. Taip sutapo. Sakau, kemping. O, nice. Tai kaip ir viskas, ok. Fū, kiek musyčių. Tai
Tai va, gal kur atsiranda tie skirtumai tarp Tengaros gyventojų ir Sumatros gyventojų ir panašumai tuo pačiu. Panašumai, kad jie iš tiesų ir tos salos, ir šitos salos gyventojai, nu, jie pakankam išprotė dėl baltaodžių, jiems, wow, jie džiaugiasi, pamatė ir panašiai, ir spygauja, ir visa šita beveik viskas viens prie vieno. Bet, va, pavyzdžiui, Tengaros gyventojai, aš manau, jie neturi tokių griežtų taisyklių dėl savo žemės, dėl savo visų tų miesto, kaimelio, nežinau, gyvenvietės taisyklių, kas buvo Sumatroje. Tai ypatingai Ačecho regione, tai tie tenais čia kažkieno, kažkokia teritorija ir panašiai, ir tu negali nakvoti. Ir jie, esmė, kad labai, nu, labai tiesmukai pasikliauja ir vykdo tas taisyklės, nėra jau vos, jokių išimčių vos ne taip. Čianais, sakykime, aš kiek supratau ir kiek pats dabar jaučiu, keliaudamas šią kelintą dieną, kad jie džiaugiasi, kad tu čia stovyklauji ir jie nelenda į tavo palapinę. Principe, jie gali ateiti biškį apžiūrėti, bet nebus, nestovės, nebarškins tau į palapinę, nesakys where are you, what's your name, 12 nakties, kas būdavo Sumatroj. Tai va šito nėra, jie kažkaip supranta, kad tu ilsiesi, kad čia tavo teritorija, ta prasme, laikinai, tu esi viduje, ilsiesi, ir jie nelenda. O Sumatroj to va nėra. Jie vis tiek lenda, visas kaimelis susibūrė aplink tavo palapinę, vaikai, ir jiems čia kažkoks jau wow. Ir jie nesupranta, kad tu nori privatumo. Nu, Tengaro žmonės irgi nesupranta apie privatumą, bet va, kai tu stovyklauji, kažkaip jiems įsijungia tas, kad okay, tu čia turbūt nori biškį pabūti vienas, kažkas iš tos serijos. Tai, ta prasme, Tengaroje geriau keliauti dviračiu ir stovyklauti. Žmonės kur kas šiltesni. Aišku, jie išpratėja, rėkoja, būlė ir panašiai, bet jie žymi daugiau visose situacijose nusileidžia. Sumatroje jie kaip pridžiūgauja, bet jeigu čia kažkokios taisyklės yra, kur tau kažkas negalima, tai tu ir čia nepageidaujamas. O va, čia nais, tai jie jau viską padarys, kad tu čia tik būtum happy. Tai iš tos pusės smagu. Nes o kaip ir sakiau, bachuriukas ateidinėjo, sakau, čia aš kemping, taip pat sargi pasakiau kemping, o super, po jokių problemų visiškai. Tai. O tokie va yra skirtumai ir panašumai tarp Sumatros ir Tengaros. Ten jau Java, sakykime, tu jau mažiau kam esi įdomus, tu įdomus, nes dar baltodis, bet tikrai mažiau dėmesio gauni. O jau Balis, Lambokas, tai jau šiuo visai kita kategorija salvų ir jau ten turistai yra norma, tai vėl kita politika. Tai namai pastatyti, dviratukas stovi, musyčių nemažai. Einu, manau, į tą upę aš biškį apsiprausiu, ten visai, manau, bus gerai, nešvaistysiu aš vandens savo geriamo, nes šiandien paprakaitavau, plus dar kadangi be maikės miniau, tai visas kūnas irgi suodžiais apsidrapstęs ir eisim montuoti vlogą. Tai ačiū, kad buvot. Nu ir dabar prišnikėjau taip visai gerai apie Tengaro žmonės. Būtų bairis, jeigu išspirtų mane šią naktį iš čia. Nu gal neišspirs. Tikiuosi. Gerai. Iki.